Tada pabaigai tiesiog pasakyti santykių esmė, nes vienas iš tikslų, mes sakėm, yra vaikai, o dabar iš vis, kodėl vyras ir moteris iš vis turi būti kartu, jeigu neimam vaikų? Taip, iš tikrųjų vaikai, tai padarykime taip, aš jau šiek tiek palaužysiu, bet galbūt jūs jau kitiškur girdėjote, tai vyras ir moteris iš esmės neturi bendro tikslo, kaip pora. Jie turi individualius tikslus, asmeninius tikslus, tai yra vyras auga dėka moters, palaiko ją, rūpinasi ją, duoda jai, kai nori, per tai jis auga. Stengiasi padaryti taip, kad jinai būtų laiminga, tai tokio pareiga. Moteris stengiasi ką, nu irgi atlaikyti vyrą, priimti viską, ką jis duoda ir skatinti jį, duoti jai daugiau, tai yra vystytis jam, tapti didesnė asmenybė. Bet irgi jos asmeninis tikslas, asmeninė misija. Ir vyras su moterim neturi bendro tikslo. Net jeigu jie turėtų verslą, tai vis tiek vienas būtų ten direktorius, kitas buhalteris, vienas vadybininkas, kitas ten kažkas dar. Tai yra vėl individualios asmeninės tokios misijos. Bet vis atsiranda vienas tikslas, viena misija, kai atsiranda vaikai. Todėl jie kartu turi bendrą tikslą - išugdyti, paleisti vaikus į šį pasaulį. Kuo daugiau adekvatesnius, pasiruošusius, suprantančius dėsnius, visą tai, ką aš mokinu, tai čia iš jūsų turi būti pagrindiniai klasiai, pradiniai, turbūt pirmoji klasė turėtų būti, pirmie 3 mėnesiai, ką aš pasakoju, nu, sušvelninta vaikam. Čia vat, yra atsiranda ta viena misija. Toliau, kas yra santykiai? Santykių esmė tokia. Mes turime suprasti, o tam jau milijardai įrodymų iš tikrųjų per kiekvieną įvykį, situaciją, per visus pasiekmes, visokias nu, pasisekimus, kad mes atėjome čia realizuoti savo potencialą. Tai yra suprasti, kas mes esame ir ką mes galim padaryti geriausia, nu, geriau už kitus. Tai mus užkurs, tai mus pagydys, tai mus padarys laimingus, tai padarys mus realizuotus, turtingus, nu, įvairius. Tai yra, mes būsim savimi. Todėl apibūdinkit man realizuotą žmogų. Realizuotas žmogus, laimingas, kūrybiškas, turtingas, jis toks fainas, jis toks sveikas, jis toks, o, apibūdinkit nerealizuotą žmogų. Nu, toks dirba nemėgiamą darbą, liūdnas, depresuotas, tokia keista. Keista. Arba, pavyzdžiui, apibūdinkit laimingą žmogų. Nu, suprastinsiu. Kas? Nu, jis toks, vat, turi veiklą, daro visą laiką. Apibūdinkit nelaimingą. Nu, toks nežino, ko nori ir taip toliau. Suprantate, viskas susijęs su, vat, kad mes kažką turime atlikti. Bet realizacija yra kaip ir tėčio, kaip ir mamos. Irgi tai yra briaunos, kurias mes šlifuojam. Todėl santykiai tai dar vienas būdas tapti geresniu žmogumi. Didesnė asmenybė. Kaip? Va čia jau menas. Ne tai, kad, nu tai ką, reikia surasti čia moterį, kuri mane mylėtų, čia viską leistų, su visko sutiktų, tai kaip kas mane šlifuos tada? Kas? Tai jeigu viskas sakys, tu Dievas, sakysiu, tai kartelų gali, galiu nedirbti, gali, nu ką darysi, aš padirbsiu, tugi Dievas. Suprantat, o galiu nemokėti mokesčių, tu jai gali, aš pamokėsiu, tugi Dievas. Nu tai kaip kas šlif, koks čia šlifavimas, čia depresija, čia gišakės. Todėl va, tas pats dalykas pas moterį kitokie. Todėl santykiai esmė tai yra diskutuotinas dalykas, aš kalbu apie tokias gairias, apie ką jūs pamastytumėt. Principas ne tame, kad jūs patikėtumėt manim arba Aleksandrą. Mes norim tik, kad jūs pabandytumėt. Nereik tikėti. Nereik sakyti, fainai, ne fainai. Tiesiog pabandykite. Pabandykite taip gyventi. Pabandykite tai, ką aš sakiau, pasakoju per santykių visus tą webinarą. Pabandykite taip gyventi. Bent pusmetį. Ir paskui pasakykite, tai neveikia ir santykiai nepagerėjo. 150% tai tikrai veikia. Tai tikrai santykiai pagerės. Bus kitoks požiūris. Jie nebus tobuli, nes jie niekada nebus tobuli. Nes grįžtam minutę atgal, mes atėjome čia vystytis ir augti. Ne užaugti ir sustoti. Ne vystytis ir sustingti. O nuolatinis procesas. Nepriėmimas to, pas mus ir problemos yra nepriėmimas to, padaro problemą. Tai vat. Santykių šiek tiek esmės. Aleksandras.